parodysiu pratimą pilvo presui. Jį atlikdami mes treniruosime visą pilvo presą, tiek viršutinę, tiek vidurinę, tiek apatinę pilvo dalį. Taigi gulamės ant žemės, rankos nertos už galvos. Atsilenksime dabar viršutinę dalimi ir kartu pritrauksime koją. Gulint įkvėpėme ir traukiant giliai iškvėpėme. Ištiesėme kojas, tik nepaliesėme žemės. Iškvėpėme. Pratimą kartojame 20 kartų. Pratimą reikia atlikti neskubant. Vienas veiksmas turėtų trukti 3 sekundės. Jei pratimą atliksite kasdien, po 2 mėnesių galite jau matyti pokyčius ant savo pilvuko.